Vyriausybėje surengtoje konferencijoje apie šešėlio mažinimą policijos generalinis komisaras pasiūlė svarstyti Turgaviečių likimą, esą ten šešėlis itin išplitęs. Taip pat siūlo leisti pardavinėti tik įrengtus naujus butus, mažinti operacijų grinaisiais parduodant automobilius. Kai kalba, tai jisai gal gatvės iš popierių ką mato, o realiai nežino, kas čia turgu vyksta, kaip čia yra tikrai. Nu tegul ateina, va vietų yra tuščių, tai ateina, va vietų tuščių viena, te pastovi, te paprekiauni kartu pamatys, kiek tų šešėlių mes yra. Žinokit, mes juokiamės, kai tai žiūrėtum šešėlį, va vitrinoje tenais, gal rytoj dar nekės kapotis, nei poryt, tai mes juokiamės, nutraukiam šešėlius, pardavinėsim šiandien. Šešėlį, vargstam ir viskas kaip bitės, šešėlius mes pardavinėm, mes valstybę praskolinom, klausykit. Gėda šnekėti. Anot Pernavo, reikėtų kelti klausimą, ar tokios turgavietės turės egzistuoti ir toliau. Tiesa, jis akcentavo, kad nekalba apie ūkininkų turgelius bei menininkų parduodamus kūrinius. Nu, jeigu mokesčių nemokėjimą galim pavadinti tai, kad gaunam faktūras, pagal faktūras atsiskaitom, pagal mokesčių deklaravimą visą reikalą atliekam, visus veiksmus susijusius su mokesčiais atliekam. Nu, tai aš nežinau, jeigu jis nori padaryti iš Lietuvos kalėjimą ar panašiai, kad gal tada ir televizija Lietuvos rytas, taip? Tai tegul irgi uždraudžia. Nu, televizija uždraudžia, uždraudžia, laikraščius uždraudžia. Nu, tegul būna taip, nu nežinau. Man tai pataip kažkaip asocijuojasi iš karto. Turgaus lankytojai tikina, kad pastaruoju metu gerokai padaugėjo pardavėjų duodančių pirkimo čekius. Dabar yra baisus pagyvėjimas su šitais čekiais visais. Dažnai duoda čekius? Duoda, tikrai. Jeigu drabužių skyriuje ar ten avalinės, rečiau. Bet kas liečia maistą visą, aptarnavimą ištisai. Bet mes jau pasenom ir neimam jų tiesiog. Kiekvieną kartą. Visą laiką, ar ne? Taip. Kita Pernavo mintis – leisti parduoti tik įrengtus naujus butus. Dabar dauguma būtų parduodami neįrengti. Tuomet gyventojai samdo statybininkus, kurie nemoka mokesčių. Verslininkai siūlymui pritartų, tačiau suprantama, įrengti butai brangesni. Būsto apdailos darbai, jie tikrai turėtų būti įskaičiuojami į būsto kainą. Tai reiškia, galėtų būti finansuojami banko paskola. Čia galbūt, na, sakykime, daugiau klausimas, kiek pačiam vartotojui padidėtų į kiekvieną mėnesį mokėjimas bankui. Tai tokius dalykus galima paskaičiuoti, bet aš nemanau, kad jie būtų labai ženklūs ir nu, tokie, na, kad apsunkintų galimybės įsigyti būstą. Tačiau Pernavas prabilo ir apie tai, kad reikėtų apsispręsti, ar apskritai statybose būtų galima dirbti tik pagal verslo liudijimus. Statybininkai savo ruoštų su nelegalai siūlo kovoti griežtesnę kontrolę. Smulkiem darbam, kada paslauga teikiama fiziniam asmeniui, tai yra normalu, kad verslo liudimas atlieka savo misiją, bet visiems kitiem didesniem darbam, nu, manome, kad negalima toleruoti, kada tai yra daroma su verslo liudimu. Skaičiuojama, kad dabar daugiau nei 18 tūkstančių šalies statybininkų dirba individualiai su verslo liudijimais. Galima žiūrėti šešėlį tik tai kaip į kriminalinę veiklą. Ir sakyti, ten, kur yra šešėlis, mums reikia tiesiog naikinti tas dalis ekonomikos, kur yra šešėlis. Na, pavyzdžiui, turgus arba, pavyzdžiui, grynuosius pinigus ir taip mes šešėlį išnaikinsim. Tai yra labai kriminologinis požiūris. Reikia nusikaltimas, jį reikia kuo išpanaikinti, žodžiu. Visai kitoks požiūris yra iš ekonomisto pusės, ekonominis požiūris, kuris šešėlinę ekonomiką mato kaip pirmiausia ekonominė veikla, kur abidvi pusės tame šešėlyje gauna kažkokią naudą. Tiek tai už įstatymo ribų, bet tiek pirkėjas, tiek pardavėjas gauna tau naudą. Ir jeigu tiesiog įstatymų imsi ir uždrausi tą, tai dar nereiškia, kad tau naudą kažkur iš garos. Ne, jinai liks. Tiesiog jeigu tu uždraudi turgus, tai apskritai atsiras nelegalus. Pernava sako tiesiog, kad kreipės dėmesį į sritis, kuriuose labiausiai šešėlis išplitęs. Aš atsakingai noriu pasakyti, kad policija nesako, kad kažką reikia drausti, kažką uždrausti arba kažko nedaryti. Mes paprasčiausiai bandome parodyti, kur valstybė yra tam tikros problemos, tam tikros spragos, tai yra kaip išvengiame mokesčių arba kaip nesumokame visi ir parodome tas vietas, na, problematinės iš tikrųjų, o ar, sakykime, spręsti šią problemą, kaip spręsti, turi atsakyti politika. Policijos komisaras neaplenkė ir automobilių pardavėjų. Ten, anot jo, šešėlį padėtų pažaboti operacijų grinaisiais pinigais. Mažinimas. Reporteriai Gedas Salyga ir Mindaugas Vasiliauskas, Vilnius.